2019 metų sausio 29 antradienis. Rytų išėjimas iš mūsų kiemo. Tuoj pažiūrim, kas būdi dabar. Dešinėje lyg ir nėra. O, koks sutapimas. Šaulių sąjungos narys išėjo parūkyti ir taip gražiai tvarkingai stovi. Nuėsiu į Vilniaus centrinę universalinę parduotuvę. Kelias dienas dirbau namie, vieno agento nespėjau pagauti kieme, kažkurią dieną per langą. Dabar su kaupu kompensuoju. Artėja įtartinas jaunuolis su smartfonu rankoje. Kam jį reikia nešti taip iš toli? Beveik nežiūrint į jį ir dar beprasmiai pažvelgus į šoną. Palei baltą liniją eina matyt anojo pirmojo draugas, tačiau kamera nepagavo jo. Prieigos prie vcupo. Toji moteris panarinusi galvą su nepakeltų kapišonu arba gaubtų. Ką tik slėpėsi? Už to didžiulio balto pagoniško balvono dešinėje. Grįžiausi atgal, bet nepamačiau to, ką reikėjo. Dabar pakėlė gaubtą, maunasi pirštinės. Jau per vėlų žiūrėti atgal. Nužingsniavo link tilto. Jos legenda buvo staptelėjusi, išėjusi per kažkurias iš tų durų. Tam ir buvo išėjusi. Vėl nepastebėjau to, ką reikia. Prie durų niekas nelaukia. Nors ta jauna moteris jau iš tolo kažkodėl žiūri į mane ir kiša kišenin smartfoną. Kažkaip vokčiom. Viduj už durų nėra. Už posūkio taip pat. Sekundėlė, juk aš esu ką tik atrodo matęs šitą storą gelsvą šaliką. Beredaguojant teko atsukti atgal. Tai pirmą kartą man atsigrėžus, ji ateina nuo tilto, tačiau elgiasi natūraliai, tad aš į ją dėmesio nekreipiu. Stebiu tą pirmąją su gaubtu. Dabar ta su geltonu šaliku jau visai arti manęs, o aš dar žiūriu į kitą moterį. Ir vėl į tą su gaubtu. Ji akimirkai tyčia įlindo tarp manęs ir mašinos, nors platus kelias yra kairiau manęs.
Nekreipiu dėmesio į tai, kad ji prieidama prie įėjimo, kur ir aš visuomet įeinu, arba pažiūri tenai, ar vyresnioji nepasivėlins iššokti į mane, arba pasirodo jai pati kaip signalas, jog jau ateinu. Pamato, kad ana vėlinasi nedaug ir nueina link sekančio įėjimo. Vyresnioji skubotai iššoksta, kišdama smartfoną kišenin. Jaunesnioji įeina per kitą įėjimą priekyje. Ir suspėjusi padaryti kilpą, vėl vos nesusiduria su manimi. Neatmestina taip pat, jog esu operatyvininkams kaip ir mokomoji medžiaga mokinti jaunus agentus koordinacijos. Maksima. Iš salės galo pažiūriu atgal, nuo įėjimo ateina tikriausiai užsienietis. Vaikšto su tuščiu krepšiu, nieko neperka, tik viską apžiūri. Kitoje vietoje jau pasuku link kasos. Štai jis vėl, žodžiu, eilinis policinis Hamletas parduotuvėje. Prie kasų Hamleto nėra, matyt, išėjo nieko nepasirinkęs. Prieš eidamas link išėjimo apsidairau. Kavinė dešinėje taip pat geras stebėjimo punktas. Taigi, galva nepalenkta link smartfono, belieka tik pakelti vokus, ne visą galvą. Sveikas, net visą galvą vis tik tai pakėlė, kad geriau matyčiau. Kažkoks kaip ir įsitempęs, kiba irgi jaunas. O gal ne vilnietis? Kelias atgal. Net ir praėjus pusiai valandos uniformuotas jis tebestovi prie įėjimo į Šaulių sąjungos patalpas. Tik dabar jau su juo gyvai kalbasi du tikriausiai nešauliai. Tik man artėjant įeina vidun. Vairuotojas maivosi, neva taip kalba apie mane į mikrofoną. Ačiū, kad žiūrėjote, prašom dalintis mano kanalu, kadangi taip yra tyčiojamasi ne tiek iš manęs tyčiojamasi atvirai, bet iš visų Lietuvos žmonių, tik tai slapčia. Primenu pagrindinių padugnių pavardės – Valstybės saugumo departamento direktorius Darius Jauniškis, Policijos generalinis komisaras Linas Pernavas,
Lietuvos kriminalinės policijos biuro viršininkas Rolandas Kiškis. Kiti, man atrodo, atlieka antraeilius vaidmenis.